ir nenorime nei matyti, nei girdėti, nei jausti, nei žinoti, kas dedasi mūsų viduje. Atsisakome, labai daug atsisakome, nes ypač merginos jaunos sukūrusios santykius labai dažnai pamiršta draugės, pamiršta savo užsiėmimus, pamiršta tai, ką jos mėgo ir pasineria visą galvą į santykius, atiduodamos save, norėdamos taip gauti meilę atgal. Kai jau vėliau sukuriame šeimą, tai aišku, neskiriame laiko savo, nes nėra laiko savo, mes nesvarbio savo, svarbiau vaikai, svarbiau vyras, svarbiau arba atvirkščiai žmona. Nebedarome to, ką mėgstame ir susikūrėme, kaip minėjau, tas tam tikrus įvaizdžius, su kuriais mes ir keliaujam per pasaulį. Į darbą einu vieną kaukę užsidėjusi, į draugų susitikimą einu kitą kaukę užsidėjusi, pas tėvus važiuoju trečią kaukę užsidėjusi ir taip aš turiu tarsi sukūrusi daug savęs įvaizdžių, tam, kad kiti mane matytų tokią, kokią aš įsivaizduoju, kad jie mane mylės ir priims. Ir mes slepiame savo tą pažeidžiamą dalį, mes slepiame savo autentiškumą, mes slepiame save silpną, save galbūt kažkokią tai pažeidžiamą ir nenorime to parodyti pasauliu ir tuo pačiu mes pačios patys save atstumėme. Mes savęs tokių nemylime, nes pasaulis mūsų tokių nemyli, mes taip galvojame. Ir palaipsniui kas įvyksta. Čia širdy nuolatos pradeda kilti kažkoks tuštumos jausmas, kažkoks vis nepasitenkinimas, skausmas. Tai yra todėl, kad mes duodame tą savo meilę, daliname meilę iš baimės, iš noro būti įtikti ir patikti. Ir kas dažniausiai būna, atgal mes negaunam. Tada mes įsiskaudinam, tada mes nusiviliam, tada atsiranda nuoskaudos ir pyktis. Pyktis ant pasaulio. Tada mes norim užsidaryti, nebendrauti ir skausmas mumis dar labiau didėja. Ir tuo pačiu, kadangi mes nepaisom savo poreikių, tai šitas skausmas ir šita tuštuma pasidaro tokia spengianti ir nepakeliama, kad mes jau esam priversti tiesiog eiti ir ieškoti išeities, tai yra atsisukti į save, gilintis į save ir žiūrėti, kasgi ten taip spengia. Tai vienintelė išeitis šitoj situacijai yra priimti ir mylėti save tokią, kokią esu, tokį, koks esu, su visais savo minusais ir su visais savo pliusais. Tai reiškia, kai aš myliu save bet kokią, tai ir pasaulis priims mane bet kokią, nes viskas vyksta iš vidaus į išorę. Aš esu savo pasaulio tasa, savo pasaulio tesinys, savo pasaulio atspindys. Tai jeigu aš savęs nemyliu silpnos, tai ir pasaulis manęs nemylės silpnos, nes aš taip įsivaizduoju. O jeigu aš myliu savęs silpną, tai iš pasaulio praktiškai aš net neišgirsiu jokio priekaišto, arba jeigu išgirsiu, manęs tai nepalies, man neskaudės dėl to. Ir sužinoti, kaip nusimesti emocinę naštą, kaip išsivaduoti iš baimių, kaip turėti daugiau džiaugsmo gyvenime, kaip veikti iš atsipalaidavimo, kaip turėti vidinę ramybę, tuomet spausk apačioje esančią nuorodą ir jungis į nemokamą seminarą.